Labas rytas. Šiandien mėgau čionai, kadangi kol nusileidau jau buvo tamsu. Čia jau kažkaip dar buvo va, gatvelė. Šiaip pamačiau šitą vietelę. Palapkė čia sunkiai, nelyjo, pasižiūrėjau. Viskas gerai, čia iš ryto. Gyvūnas vaikščiojo, tai jis mane pažadino ir žodžiu nespėjau nufilmuoti, bet nieko baisaus. Kaip ir kelsimės, įdėsim, man atrodo, link tos pusės. Kilsim maždaug kitą kalną ir laukiu dar vieną perėją šiandien. Čia šitą miestelį, kur netoli nakvojau, šitiek pasileidę žemyn, buvo tokia va, kavinukė. Ja jau iš vakar susižiūrėjau, atsidarė 6 ryto, sumontavau viską, pasikroviau droniuką. Ir dabar leidžiamės toliau į kelią, laukia perėjos. Pažiūrėsim, aš šiam pasieksim Marmaladą, aukščiausią viršukalnę visų Dolomitų. Ir judėsim toliau, tai kalnai, perės. Išgėriau 3 kavos, latė makijato pasiėmiu, kapučino ir dar šovio ekspreso. Kažkaip miegojau šiaip tikrai gerai, 5 gal valandas, bet kažkaip pasijautė šiandien, kad trūksta miego. Tai va, ir aš suvalgiau paninį už 5 euriukus, 16 cm, žodžiu, didžiulio porcija ir žiauriai gerai. Ir kruasaną dar pasiėmėm. Tai šiek tiek pasistiprint, nes jėgų reikia daug, kad minti. Šoviau aš čia Filipo ausinukus, nes mano jau šakės. Kažkaip turėjau 3 ausinukus. Iš vis per 2 savaitės, ne, per Šveicarijos kelionę ir čia svariau gal 3 ausinukus. Vis kažkaip man viena sueina ir girdis tik viena ausimt, žodžiu, nesupratu, kas darės. Žodžiu, nusipirkau dabar ne už eurą, ne už 3 eurus, bet už 10 eurų ausinukus. Nebuvo daugiau pasirinkimo, buvo tik brangesni. Bet kadangi kilsim į kalną, reikia muzikytės. Taip to labiau kaip vlogus man to irgi per ausinukus ir kai kaviniai sėdi, tai jeigu vieną tik ausim girdi, tai girdi visus pašalinius garsus, kas nėra labai labai patogu. Tai dabar galima bus klausytis muzikytės, tikiuosi gera kokybė bus. Nes kai turėjau savo GBL, tai žiauriai geri buvo, bet va suvariau saloj. Daugiau aš tokių dabar dar nemačiau. Gal Filipo bus tokie geri. Tai va, reikia, tuoj kilsim, dabar iš visi duobę atvažiavau, visiškai nusileidau, nu žiauriai smagu buvo nusileidus, bet dabar taip kilsiu. Eik tu savo, kokie geriau sinukai, žinokit, nu vertėjo sumokė, tikiuosi laikysi ilgai. Galim kilti, dabar esu pasiruošęs. Vėl išlino saulė, kaisina, ten kažkur centriuką, gal nesertringiau. Bet aš tokių dalykų nešiniam sureiškinu, tai pavyzdžiui, kad ten centra kokį, eit ten gražiai apsirengus, man visiškai vienodai. Aš einu visada su tokiais treningais, jo. Esmė ta, kad iki Marmaladas galima mašinų kelių varyti, kas yra tikrai sudėtinga ir labai statu. Ir galima čia varyti per vieną dar kalnų perėją, kur buvo ir mano maršrutas sudarytas, ir tada į Marmaladą. Ir čia yra paprasčiau galbūt net šiek tiek. Bet čia uždarytas dabar kelias ir, kai sakė Australas, sutikau, ką tik dabar nuvažiavęs paklaus žmonių, gal vietinį čia žino, ar galima su dviračiu kirsti, nes sakė, 2 mašinas važiavo aukštyn žemyn, grįžo ir sakė, nepravažiuosi, nes jis irgi nori tam važiuoti. Tai dabar jis paklaus ir gal kažkokių naujienų bus. Ką tai reiškia apskritai, kad net per šitą kelią kilimas yra realiai 5 valandos, tai per tą kelią realiai 4, bet jis yra statesnis. Nu žodžiu, čia yra mažiau statumą, bet ilgiau, ten yra stačiau ir tipo trumpiau. Tai man tai čia yra sudėtinga, tai tokia dilema. Va pasitavus kažkaip yra, va, keliai, viskas. Vienas uždarytas, neturi kito variantą, nu Dolomituose, nu bet čia kalnai, aišku. Pažiūrėsim, gal jis kažką išsiaiškins. Aš dabar, pavyzdžiui, sukilti irgi kokius 3 km ir leistis vėl žemyn. Tai laiko švaistimas. Tai jau geriau pusvalanduką čia pagalvot. Keista, blogai, nes labai norėjau per šitą kelią pravažiuoti. Nes
yra, kaip perės yra, yra iš vienos pusės ir kitos. Čia pradžia būtent šitos perės. O ta perė buvo ir viena iš mano tikslų šitų kelių, kurie eina. Tai va. O Australas klausia tų tyjų dviratininkų. Tie dabar čia žiūri. Bet jeigu tie trys dviratininkai čia varo, tai sako, įdienu. O taip ir nesuprasi, ką daryti. O ten statumas tai neįtikėtinas. Ten paliksiu savo visą kūną jau šiandien. Žodžiu, mitas. Žodžiu, mitas, tai iš to keliu, kuriuo ir aš palauvau važiuoti, nepavyks. Tai teks varyti tuo, okei. Tada pasieks marmaladą, vėl nežino, tikriausiai tik tai vakare. Ir tada ta perėjo savo normą, vėl nežino, kaip su jo bus. Keičiasi maršrutas, nes čia sakė, nepravažiuosim. Tai va, tai... Tai va, tai reiks įdėti kalną. Ir matysim, kaip seksis. Rodo 4 valandytės, tai reiškia 6 valandytės. Jo! That makes it extra painful for us, huh? Down, yeah. And then we get went left is on the this one goes directly to Araba. This ir visų planai pasikeitė dėl vieno dalyko. You shouldn't have come to Sunday. Sunday should have come to us. Aš jau tris atvažiavę, bet this one was Tai va, atsisveikinam, tie trys iš Niderlandų savaitę Italijoje, tas ten iš Australijos, visi grįžta savo keliais. Čia dar vienas važiavo irgi kažkur dingo. Žodžio, tie motociklai grįžo, kurie buvo, važiavo, kilo. Žodžio, buvo sunku, buvo sudėtinga, netikėta. Tokios tos kelionės. Nesitiki, kai atrodo, kad jau buvo sunkiausia, tai dar sunkiau. Bus rimta. Kylam. Kojytės jaučias. Tikrai jaučias. Nu, bet bandysim kažkaip užkilt. Žiūrėkit, kiek dviratininkų. Nauja perėja, kurios mano sąrašinė buvo. Fedaja. Nu, žiūrim, ką turim. Tie dviratininkai liukso parodė. Kiti irgi buvo parodė. Gerai, nauja ausinukai. Filipas. Tai vakar leidaus už to kalno va taip. Ir tada va taip atvariau nuo tos lėnio vėl leidaus. Dabar jau užkilau jau tiek. Bet dar liko, liko. Įdomesnis tunelis. Va čia marmaladas miestelis. Čia galima keltų pasikelti kitą, nežinau kainų. Nu, aš jau nematau, bet čia va pardė yra reikia. Kolos vėl nusipirkti, jau išgėriau tą. Pasą Fedaja, 5 km dar. Ir bus įveikus, tai jeigu aš neklystu, ten pasą Fedaja ir yra. Marmalada šita perėja. Nes aš turėjau pro kitą pusę šiek tiek atvažiuoti. Mažiai kitą siliuką ar kas ten. Jo. Gyvūnų Italijai nemažai, karvočių arkliukų visokiausių šiaip mačiau. Tai būna nespėjai sufilmuoti, nes jie šiaip kalnuose. Jei tai leidės, tai ir matai gana greitai. Šiek tempia kojas iš ties. Reikia daryti pauzę. Dažniau. Tempia. Šiandien jaučias kojas normaliai. Reiks poilsio duoti po šitas kelionės. Tikrai jom varysiu su irklentą pasiplaukit. Irgi yra idėjų nemažai. Kalnuose lengvų dienų nėra. Tai... Nu, bandom, žiūrim, kas čia gausis. Tai... Reik pamatyti marmaladą. Šiaip kalnas tai čionai, bet... Ten reikia viršų pakelti, kad pasimatytų, ten tiesas sniegas ir ledynas. Tai va, tai... Dar vienas iššūkis, kasdien po kažką naujo. Tokios tos kalnų kelionės. Šitos kalnų perėjos aukštės buvo 2504 metrai. Čia keltuviukai va. Čia blogai tas, kad... Jis visą laiką eina tiesiai.
Gal vėliau jau už tą namuką biškelį šoną. Greitis tai 3,5, 4, 4,5. Nes to to, ką? Aišku, dar minama, minama. Tai gal kažkas atsisdengs jau tenai. Kol kas nieko nematyti, tik mocai vali laksto. Sustojau, pasižiūrėjau. Aš ir galvoju, ko man taip sunku. 3,5, gal 4 vėl. Dėl to, kad nuo 12 iki 15% statumas. Tas pats. Tai va. Tai va. Bet jisai taip kils, tam bus tada ežeras. Ir būsim gana aukšta ir tada pataleisimės iki miestelio. Tai šiandien tikslas užkilti šią perėją. Tai dar laiką yra, turėčiau veikti, bet kojos jaučiasi. Tai va, bet gal viskas bus gerai. Kažkaip. Ant trijų variau dabar, va čia. Čia belakas irgi. Prasideda tokie, bet jie gana status. Gerai, kad negaršta. Nu, čia tiek vėjukas, tai net užsidėjau tokio nuo vėjo. Rimta irgi. Šiandien labiau gal tempia nugarą kojas, nes taip stačiai. Tiesiai atiesi kelias buvo nelengva, dabar bus dar sunkiau. Bandom vaikytis, čia rimta. Va, taip va. Eina peko, man čia viskas. Fuh, 3,5. Ir kai taip lietai varai, labai mėtau yra. Jau tiek įveikiau. Varom. Dabar palengvėjo šiek tiek. Varė, keturi dviratininkai šūkavo, Majamo, rodė, kumščius, liuksus, aš jau irgi, čia jau netoli viršūnė turbūt, bet čia piesą važiuoju, geras, tokio bepračio nėra daugiau, mačiau du vyrus, bet tik su galiniais. Sunkiai, bet artėjo marmalada. Tuoj pasieksim. Wow! Eik tu savo. Žiauri geras. Šiandien labiau per skausmą, nei per sunkumą. Kažkaip nugarytė jaučias. Netek suklausausi, jeigu žino tokias gerojų muziką.
Perejukas! Bam! 2007 metrai. Not bad. Kertam seną. Bam! Įveikta! Žodžiu, papipsino man pasveikino. Tai va. Mocai irgi pipsino. Nu, palaiko aš į Vitalį tose perėse. Aikti savo. Palaiko, palaiko. Šiukšlėno guminukų. Žiūrėkite tą galinę. Priekinę galinę. Jop. Halo. Čiau. O, vyna. Sungas kaujas šiaip. Jei rimtai. Einam, prisėsim, palsėsim šiek tiek. Ole, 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 ole. Neketinau šitą sveikti, šiandien turėjo būti kita perė, bet... Stati šitą. Jeigu kažkas matas sunkiai, turbūt aš turėjau varyti per va šitą kelią paso pardoj, pamatyti Pisboje kalnus, atsidurt kanazėj ir tada iki marmoladas dasuk, bet gavos taip, kad lygiai grečiai važiavau tiesiog šitų kelių, nes šitas dabar uždarytas. Ir dabar varysiu iki kanazėj, tai gausius taip, kad paso pardoj aš praleidžiu, nebent bus atidaryta, bet mano maršrutas, man atrodo, eina toliau va ten. Ir jis pasižiūrėjo. Bet būtent šitą kalną visą galima dar iš kitos pusės apvažiuoti. Man rodo dabar apie 4 valandas. Kitaip iškelį irgi. Čia tik viena pusė yra. Tai va, tai ten man atrodo netgi gražiau atrodo. Tai... Ten truputėlį matosi sniegas. Bet pasislėpė. Kalnai yra virš 3000 metrų. O aš esu 2000. Dar vienas dalykas apie Italiją, nemažai tunelių turi. Būna jie trumpoki, bet jie labai mažai apšvietimo turi. Ir reikia važiuoti su lemputę, dėl to, kad labai sunkiai viskas matas ir daug duobių. Tai reikia visada nuo kalno jau leidžiantis įsijungti lemputę. Nepamirš, nes po to tai būna sunkiai. Ir dar kai su akiniais būna net toks greitis, kad net nespėja nusijimti. Tai va, ir geriau be akinių varyt. Nu, žiūrim, kaip tu varai, kokiu greičiu. Aš tai lietai dar palyginus važiuoju. Bet... Jo, yra tokia problemytė. Va, ta perėjo ėjo per va tą kalną. Ne per šitą. Link šitų, man atrodo, aš tuo dabar kilsiu. Jo, per tuos. Tas kanazėj miestukas ir šitie vaizdai atsiria būtent iš šito miestelio. Ši man reikėjo į dešinę, bet dar važiuoju tiesiai į pardę. Čia šito miestelio tai įspūdingai. Taip, visi namukai, hoteliukai, daug žmonių, veiksmaismas, restoranai, kavinės, vienas jau toksai, kur veiksmas vyksta. Vėliavytės va. Čia jau pilno visko apspas kalnų. Va, mano dvytas jau žiūrinėjo. Kiti. O taip būna. O palies dar padangas. Dar jie manęs nemato. Taip, iš kelių dar paminsiu. Susirasiu nakvynį vietą, dar šviesu. Ir viskas. Atklydau kažkur. Žiūrėkit čia truselę. Tik 6 dieną. Kojos pradėjo jaustis. Normaliai jau jaučias, aišku. Dar ir po Šveicarijos. Po Šveicarijos taip nesijautė. Tai visai stipriai, sakyčiau. Bet laukia dar nemažai sukilimo. Tai va čia bėda. Tikiuosi, rytoj viskas bus gerai. Bandau pailsinties. Dar laukiu įkalnę. Va tenai. Bet noriu ją pasilikti rytojui, dar tik šiek tiek pakilsiu. Išjungiau jau viską, bet dar kilsiu. Tai va, susirasim kažkur kažką. Na kvot. Viskas, šiandien diena baigta, buvo visai rimta. Per skausmą šiandien, tiesą pasakius, tai... Reikia, kad rytoj būtų kitaip.
bus lengviau. Matysim. Nepasiduos. Tai va. Va toks tas miestelis. Ne veltui. Čia daug veiksmo. Aš galvoju, kažkur reikia nusišauti čionai. Realiai va net nesimata baikas kažkiek, bet tai naktį visiškai nesimatys. Tai va. Su gražiu panoraminiu vaizdu. Užbaigsim dieną. Tai ką, jau čia atsisveikinam. Susitiksim rytoj. Varau ilsėtis. Nu va, mano jovalas. Man kažkaip gerai ir taip. Jaučios pavargus. Čia bandyt pailsėti šiek tiek. Ate.